papo. Pa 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 pa. Ai! Nu tai va, iš kopūstų kas liko. Čia jau nėra ką rauti. Va. Košė. Ir visi, ir tuo pačiu ir morkos, ir mano gėlytės. Liūdna žiūrėti į viską. Šiltnamiai irgi ir pomidorai numirė, ir viskas numirė, kadangi šaknim labai drėgna. Šalia Raguvos esančio fermos kaimo gyventojai jau laidoja paskendusi derlių. Pasak vietinių čia lijo kone kasdien. Po kelių smarkių liūčių daržai ir su guminiais neišbrendami. Rudens gėrybės puvo daržuose. Viskas, toliau nebegalima, va, viskas. Toliau nebegalima nekaip. Ir kvapas čia vanduo jau labai dvokia. Ui, ui. Kai kas spėjo dar pagrėpti, dar spėjo pagrėpti. Kas šakėm, kas bulvės įsikasi, traktoriai, jokia technika neįvažiavo čia. Tik rankom, kas spėjo pagrėpti, tai spėjo pagrėpti, kai ką. Ir viskas. Bulvės, o! Žmonių. Čia negalima net vaikščioti. Raguvos apylinkių gyventojai gaili ne tik derlius, bet ir baiminasi dėl namų. Per kaimo tekantis Nevėžis liejasi iš krantų. To žmonės, sako, nematė kelis dešimtmečius. Žinoma, gaila, kadangi tiek darbo įdėta. Ir sodinti, ir ravėti, ir viską. Bet mums didžiausia problema dėl namų. Dabar mes jau išsikastam gal 3 savaitės ir dar nematyti galo. O jeigu taip iki pavasarį bus toks Nevėžis ir pavasarį dar paleis sniego daug, taigi mūsų namas iš vis paskęs. Po liūčių vanduo jau sėmė gyvenamųjų namų rūsius. Net ir naktį rūsių neberakinam, sakom, jeigu ateis vagis, tai ir paskęs atrasim. Buvo iki kelių gerai, apie pusmetrį jau reikėjo ilgų botų. Ir lauko siena va šlapia visa, šlapiuoja ir va. Apačia va dabar nuseko vanduo, bet va per kelius kartus mum buvo nukrytęs į va palyje ir vėl sėmė. Aukštaičiams gamta šią vasarą ir rudenį lietaus nepagailėjo. Iki šiandien kritulių kiekis jau viršyje viso mėnesio normą. Norma kritulių rugsėjo mėnesio pirmai dekadai 19 mm, o prilyjo 48,9 mm. Ypatingai daug prilyta rugsėjo 2, 37,3 mm. Labai baisu, labai daug. Nebeturi kur dėtis, va ištisai vanduo visur guli. Visas rajonas krituliai pasiskirsti praktiškai tolygiai, bet daugiausiai kenčia. Tai Ramygalos kraštas, Vadokliai, Raguva, Šilai. Daugiausia kritulių, saliginai daugiausia kritulių teko anam kraštui. Kaip sudegė gaisras mum per kūnį įtrenkė. Nu tai a, ką mes galėjom valdyti? Tai yra gamtos stichijos nelaimė. Lygiai tas pats ir čia dabar. Stichija. Tačiau skęstantis raguviškiai įsitikinę, kad dėl apsemtų daržų ir rūsių kaltas ne tik lietingas ruduo, bet ir už 10 km esą savavališkai įrengta užtvanka. Yra sukeltas, dirbtinai sukeltas vanduo apie 1,5 metro. Mums atmeskit 1,5 metro, tai mes gyvensim, būsim kaip bajorai tada. Jokios įtakos neturi Raguvos vandens lygį, tiesmėžiškiais pakeltas metrų vandens lygis upėje. Gali turėti įtakos 2 km, 2,5 km, o ten yra virš 10 km atstumus. Kaip galima debesį pasukti? Su malonumu aš nemiegočiau parą, dvi, kad galėčiau pasukti, jeigu naina yra Radviliškį, jeigu naina į kokį kitą rajoną, bet tai neįmanoma padaryti. Neguodžia ir sinoptikai, artimiausia 6 paras prognozuoja lietų. Mažiausiai lietaus šį rudenį kliuvo Dzūkijai. Reporterė Kristina Ragauskinė, Panevėžio rajonas.